Pasimokysime šį arpedžio. Bosas, trečia styga, antra, trečia, pirma, trečia, tada bosas prieš galą, vėl ketvirta ir trečia ir gausis. Prieš galą panaudotas bosas sustiprina kūrinio pradžioj naudojamas bosą. Jei dar nemokite groti gitarai, norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimą žinias. Apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.